sezono vidurys. Kiekvienas taškas labai žaidžia lentelės poziciją. Tai prisiminus Prancūziją, tai kaip visi matėme, Prancūzija buvo labai stipru ir buvo labai geras rezultatas. Abu komandos vairuotojais labai pastumėjo į priekį taškais ir šį kartą buvo labai dideli užsibrėžti tikslai, kad išlaikyti tą rezultatą ir gal net palikti taškais dar aukščiau. Šitoj trasoj jau mes ne naujokai, o vietiniai galim sakyti. Trasų pergalė yra iš tikrųjų kažkas tokio. Čia yra visų drifterių toksai, kaip sakant, vienas iš reikia turėti šitą. Gedas dar neturėjo. Iš Kenijos Lavista! Jaroslavskaitė! Mes vietiniai galim sakyti. Trasa turi kažkokią aurą ir čia visada jaučiamės pakylėti. Arnas jo pirmų važiavimų iš karto pabučiavo padangėlės, susipažino su trasa, kaip sakant, jisai čia naujokas, tai reikia biškį apsišlifuoti. Kalbant apie antruką, tai turime mes tą tokią problemytę šiek tiek su keitimu, kas labai mums riboja galią. Tai kaip ir vienintelė bėda, kuri labai kiša koją. Vairuotoja dažniausiai labai parina, žinai, ir vairuotojas bijo paskutiniam posūky padaryti avariją dėl to, kad, žinai, mašina nebevažiuoja, tai, žinai, bando saugotis. Realiai likau be treniruočių, nes visi tie važiavimai buvo apie nieką. Bandžiau suprasti, kas vyksta su automobiliu, net nelabai žiūrėjau, kur važiuoju ir kaip važiuoju. Galėjau jaustis užtikrintai, o tai neleido parodyti to gerą rezultatą, nes manau, kad galėjau daug geriau negu kad pasirodžiau. Turėjome nemažai klaidelių ir antrų važiavimų bandėme išlaužti kažką stipriau, bet... Jau gal viso, viso gero, kamera tenais lieka. Netiko perdavimas,
tai reikėjo pasikeisti perdavimą. Perdavimas pas jį yra tai visas reduktorius. Tai užtruko, ne 2 minutės, kai pakeisti paprastą perdavimą. Tai, o daugiau kažkokių problemų pas jį kaip ir nebuvo. Pasiruošęs šiandien nugalėti. Bandysim. Kvalas buvo labai sunkus, nes nepasitikėjau mašina visiškai, bet sugebėjau kažkaip susikaupt, susivaldyti ir jo. Taip, Sandra pasirinko Kregždę važiuoti pro kvalifikaciją, nes jinai gal komfortiškiau jaučiasi šitoj mašinai, nes tiek daugiau važiavus. Bet kadangi mes turėjome ten problemų su ta gale, tai turėjome šiokius tokių remontų, jos pakeitus kaip ir biškai geriau, bet jokių bandymų prasitestuoti mašiną mums niekas nedavė, o čia kaip ir nėra galimybės. Tai rizikavom ir važiavom su to, ką turim. Kiekvienas automobilis turėjo daug problemų. Ir man buvo labai sunku atstatyti pasitikėjimą automobiliu, nes aš savim tai kaip ir pasitikėjau, bet aš negalėjau savęs spausti, nes nežinojau, ko tikėtis. Gediminas pro kvalifikaciją lėkė tikrai stipriai. Pirmų važiavimų surinko 80+ taškų ir suprato, kur turi pasitempti. Tai antrų važiavimų pasitempė ir kvalifikacijai buvo pirmas. Šeštadienis tokia diena, kurią norėtųsi gal ištrinti iš savo to darbo dienų skaičiaus, kurios nelabai norisi atsiminti.
Sandra is beginning in Poland. We have a competition there. Of course, we compete in Drift King International Series, and there we meet. I remember that when I get to the podium, I was so shy to go to take a picture with her. I make the courage and I just go, can we make a picture? And that was my first memory with her. And after that, we meet in Hungary too. I'm so happy and grateful to have always the opportunity to compete with her on the track. It's a special feeling for me always when I have battle with her. From Natalie, a little bit shallow, but Sandra doesn't really let her get away. And Sandra just throwing the car into the barriers, disposing the back bumper. Slower transition, but making it work through the woods, through the vines. Sandra almost taking down the ball. Natalie fulfilling the last outside zone. Sandra's in the ball, but somehow holding it together and collecting it. How did she do that? Šiaip sulėkė neblogai, čia jis gal biškį pabijojo keliose vietose paspausti, o lydė gavosi, kad tai sulėtėjimą nesusižemino bėgio, kažkas pastrigo dėžiai ir išvažiuojant iš lėtosios zonos į greitąją nėjo paušti, tai abu du kartus praktiškai išsidėsino, tai koks bus verdiktas labai iš tikrųjų diskutuotinas, ką teisėjai nuspręs, labai sunku pasakyti. When Sandra just hit the wall after the initiation, I was, what's happening? And quickly I was just, Nati, do everything you can to don't hit her and don't go straight with the car because I couldn't have zero and I didn't want it. Good luck for everyone and for Drift Happens team. Good luck guys and have fun. That's the most important thing, to have fun and enjoy it. And Arnolds looks like to be the faster driver in the drift condition, but throws it away. Arnas akkurát mentett, mint ide Lacháza. Porinius važiavau neužtikrintai irgi. Lietus pakišo koją. Vėl naujas iššūkis šitoj trasoje. Jau buvau kaip ir sausoj trasoje atsišaudęs, dabar vėl lietus. It's a very, very, very slow initiation. Arnolds is almost closing on. And they touch. Bet kažkaip pavyko ir su lietum susitvarkyti.
jausti kažkokią konkurenciją, kažkokį sportinį pyktį. Tu turi norėti laimėti. Kai tu važiuoji su draugu, tai dingsta. Tu nenori varžytis, tiesiog nori, kad būtų smagu ir tu supranti, kad viena iš jūsų vis tiek pralaimės, kita laimės ir tu vis tiek turėsi džiaugtis bet kuriuo atveju. And not only has straight line, a little bit amazing initiation, Sandra doing the great job avoiding the collision. Looks like they weren't prepared for the dry conditions of the track. Better run this time, not so scrappy. Sandra in the lead position. Sandra cannot initiate. That means Natalia cannot initiate either. Let's see what's going to be the decision. It is a one more time. Ciproj buvo labai sudėtingi reikalai. Per pertrauką pradėjo labai smarkiai lyti. Gavome papildomą treniruočių valandą ant šlapio. Bet likus keliam poriniam iki jos porinio išlindo saulutė ir mačiau akyse, kaip džiūsta asfaltas. Tai 4 kartus pakeičiau strategiją važiavimo, kad galėtų jinai sulėkti su tom pačiom padangom, kurios yra. Tai kai išlėkė pirmą važiavimą, tai abidvi prisidarė tiek klaidų, kad gavo montažą. Natalia Luchak making a nice transition. Now it looks way better. Sandra a little bit lagging behind, but now starts to apply some pressure to Natalie. And Natalie has a better lead line. Right under the trees. And Sandra doing a little bit of mistiming transition, but can collect it. And these runs were something like we would like to see. And who is advancing to the top 16? Who is going to be? That is Natalia Luchak going to be in the top 16. Natalia Luchak a top 16-ban. Nu jo, ten jau buvo, kaip pasakyčiau, išsireikšti, jisai tikrai stiprus, bet nebuvau visiškai pasidavęs. Megindítás, rögtön csökkenteszi az autót és egyből rád a gázsra. Megvan a második kerítés azóta. Megvan a terhelésváltás. Magnus nem tudja utolérni.
padariau, ką galėjau. Ir nežinau, nemanau, kad kažkaip labai blogai suvažiavau, klaidų tikrai padariau. Bet, nu jo, jisai stiprus varžovas, tai teko. O Gediminui sekėsi visai neblogai. That we can really start now the top 16. Gediminas Levickas from Lithuania and Logan Postigo from France. Gediminas Levickas leading Logan Postigo. Nice initiation for Gediminas, a little bit too much a handbrake drag, but makes it work, collecting the first zone. Snappy, fast transition. Attitude, stepping the tire off to the runners, off to the wall. Under the crease, collecting the zone. What a nice transition, right under the wall. And what a nice start for Gediminas Levickas, but cannot run away for Logan Postigo. Logan Postigo leading out Gediminas Levickas. Logan Postigo initiating and also very shallow angle, just can collect it, need to use the handbrake. Gediminas Levickas not overtook it, actually doing chase run, but shuts it down! Gediminas Levickas shuts it down! And it's Gediminas Levickas going through to the top 8, and we have Lūžo trečias bėgis, tai Chebrytė gavo greitai pakeisti reduktorių, kuris greitai nesikeičia. Bet mechanikai mūsų yra jėga, greitai pakeitė ir Gediminas važiavo kitokiais bėgiais. the gears and nice initiation through the first section of the track and all of us hitting each other on the transition. So the chase driver, so aggressive. Martin trying really to push him through the track, but Gediminas cannot be. Marcin Vanovic elől, Gediminas Levickas támadja, próbálja utolérni Marcin Vanovicot, és ott is van rajta. Ott volt egy kis szögvesztése Marcin Vanovicnak. Pusfinalį ir finale jau, sakant, dėl 3-4 vietos pralaimėjo abudu važiavimus. Wake up early to black and white reruns that escape from my mouth. And Gediminas Levickas throwing the car almost away, clipping the dirt and shuts it down. And just happy that he didn't hit the ball.
Gediminas Levickas, nagyon szép kört prezentál nekünk egyébként, Lohmeyer Erik is. Az a baj, hogy Gediminas Levickas már egyenesen próbált. Judges, looks like they have a decision. Buvo šiokių tokių klausimų, nes priešininkas atsistojęs į startą, išlipo iš automobilio, atsidarė kapotą, ko daryti negalima. Gediminas nekėlė protesto dėl to tikrai, nes, kaip jisai sakė ne vieną kartą, kad aš nemėgstu laimėti be kovos, man patinka išsiaiškinti su priešininku. To able to catch up to Gediminas Levickas, and he certainly does. Right on the door in the fourth quarter. Gediminas Levickas, nice transition, and Donovan is jumping on the door. How did he hold that? Really too far. He's amazed and on fire. Gediminas Levickas also. Šią akimirką, kiek matau, komanda jaučiasi tikrai neblogai, gal biškai pavargę, bet saulutės nebėra, tai visi gal šiek tiek jau atsigavo. Kadangi jau susikrovė, susitvarkė, tai manau, jisai lengvas relaksas ir čilas. Turėjau planą važiuoti į Rumuniją kitą savaitgalį, bet kai automobiliai tokios būklės, tikrai nenoriu susigadinti dar vieno savaitgalio ir neatidirbtas savaitgalis, nepasiruoštas. Turim iš ko pasimokyti ir tikiuosi pamokas išmoksim.